Abiem gerai nebus, kažkuris turės pralaimėti, bet jeigu, tarkim, laimės prezidento Skvernelio susitarimas, tai su ilga nosim lieka Tomaševskis, Kirkilas ir Žemaitaitis. Ir vardan ko jie tada 40 dienų plakėsi, mušėsi. Tai jeigu jie po to liks tokioj koalicijoje, kur niekas nesikeičia, na, tai jie yra loseriai, pralaimėtojai, ar ne? Tai galų gale tai yra partijos, kur, tarkim, Kirkilo ar Žemaitaičio greičiausiai kitam Seime nebus. Tai reikia pasiimti. Tai jeigu logiškai galvotume racionaliai, tai turėtų koalicija iširti ir tada išyra ir prezidento Skvernelio susitarimas. Vadinasi, man nesuprantama yra, ką žaidžia Skvernelis. Jis nori dar 40 dienų, nes ta prasme jis turėjo prezidentui pasakyti, kad šiaip netaip sukurta koalicija. Ir jeigu bus kitaip, negu jie susitarė, tai turbūt viskas išyrs. Bet yra dar kitas dalykas, kad racionaliai vertinti šitų valdančiųjų veiksmus yra didžiausia racionalybė. Tai yra, negalima juo žiūrėti rimtai. Jisai laviruos ir puikiai išnaudos tą, reiškia, situaciją pirmiausia savo galbūt, reiškia, autoritetui atstatyti. Antras dalykas, vėlgi, labai realistiškai vertinama padėtis, situacija tiksliau. Aš manau, kad ir Skarbauskis, ir Skvernelis mato, kad šiuo metu labai nenaudinga jiem, žvelgiant vėlgi į 20-ųjų metų Seimo rinkimų kontekstą ir viltis ir tikslus, visiškai nenaudinga konfrontuoti su prezidentu. Ir dėl to tos nuolaidos, aš manau, bus neišvengiamas būtent prezidento naudai. Ir aišku, priklausys, kaip jie ten susitars dar plius su koalicijos partneriais. Ta situacija tarp Skvernelio, Ramūno Karbauskio ir jau naujojo prezidento Gitano Nausėdos yra pakankamai sudėtinga dėl to, kad yra tam tikros kovos ir tarp Ramūno Karbauskio ir Sauliaus Skvernelio, kurių turbūt jau dabar nuneikti irgi nelabai galime. Tai čia, aišku, dar savo nuomonę turės naujasis prezidentas, su kuriuo galbūt pirmiausia norės rasti bendrą ryšį ir iš kurio gauti paramą pats Saulius Skvernelis. Bet kaip ten bebūtų, vis dėlto ta naujoji koalicija yra sudaryta. Partijos nebereikalo derėjosi pusantro mėnesio. Visi nori iš to turėti maksimalią naudą, kuri yra pirmiausia per postus ir visus kitus dalykus. Kitaip tariant, na, net ir tie norai, šiuo atveju paties Sauliaus Skvernelio, į dangų gali ir neiti. Kitaip tariant, vis dėlto yra pernelyg daug žaidėjų ir reikės ieškoti to kompromiso.